Visi su jumis Edvis ir šiandieną mes vėl esame per mūsų Minecraft užmojinto išlikimo. Ir iš tikrųjų senai filmavau šitą daiktą ir dabar yra daug kas iš tiesų kas pasikeitė. Tai visų pirma va štai šitas daiktas. Čia yra tas kur mes buvom pasistatyti, tai aš dabar čia viską perdariau biškutį. Ir aš jį pastačiau visgi pilnai, tad iš tiesų reikėjo labai daug kasinėtis reikėjo. So yeah. Ir kas dar naujo, taigi mano praeitas zūkis kažkur dingo tas, tai paskui prisijaukinau dar kitą ir padarėjau jam žolę ir atvėriau stiklų, kad niekur nedingtų. Ir dabar kas dar naujo, štai čia yra mano akvariumas, nežinau, bet man tie akvariumai žiauriai patinka, tiesiog Minecraft'e. Nežinau, man patinka žuvys šiaip tokios. Ir čia tokie stulpai, kurie tipo prilaiko laiptus, kad gražiai atrodytų. Kas naujo namuose, tai štai ir viskas, šitoj vietoj tai nieko naujo, va čia Pegaso kapas, štai čia va ir Pegasas, Rest in Peace, arba Return if Possible. Ir štai čia matot, yra toks didžiulis medis, kuris yra iš tiesų, aš iš tiesų net nepasodinau, jisai yra darytas ranka. Ir ta prasme, aš lapus ten kirpau medžių, kirpau ir nusikirtau ten biškį rastų, kai matėte, aš ten turėjau. Ir dabar aš pasistačiau tiesiog pat su ranka tokia medį, kad turėtų mūsų pasaulyje. Ir dabar kas dar naujo, štai va čia yra mano paukščiai, kuriuos gal rinkau, ką žinau, gal kas 3 minutės iš tiesų. Bet paskui mane vis kai kurie nuskrido kažkur, ar čia gali būti prijaukintų, kažkur čia gali skraidyti, net nesivizuoju dabar. Tiesiog čia keli man buvo pasprūkę. Bet aš jie yra visų spalvų iš tiesų. Ir kas dar naujo, ką žinau, dar reikia parodyti bendrai mano liūtus ten duos visokiausius ir man dabar iški lagai, bet nieko. Ir štai čia yra mano visų, grinai, visa tigrų mano liūtų kolekcija, jie man magaut. Čia yra kažkoks baltas, čia tigras, čia liūtė, ten geopardas, čia liūtas ir pantera. Okay. Ir dabar kas dar naujo iš tiesų, tai čia matote yra mano katis, kurios kažkodėl nevalgo, eik tu katė pavalgyti. Eik paėst, katė, ėst, katė, ėst sakau, ėst, niam daryk, niam, daryk. Žiūri mane ir nevalgo. Gerai, čia yra mano avys. Taip, avys, gerai yra avys, čia yra mano viščiukai. Dar neparodžiau, kad čia viščiukas gerai. Čia yra mano karvės. Čia turėjo būti 3, kiek čia yra. 2? Tai kur dingo dar viena. Kur mano javai, va štai, dar du likom. Tu ir tu, nes šiaip jos buvo anksčiau 3, bet nežinau, kur jis dingo trečia. Galbūt kažkaip numerė. Ir dabar... Ne, aš tokio pasiliksiu, nešausiu orą. Ir man dabar... O, jau atsirado vakarvotė, minim. Reikia paėst. Ir eisiu dabar iš kart prie video pagrindinės dalies, suprasme, kad aš eisiu truputį pakeliaut. Ir... Aš keliausiu truputį keistai, kaip manau. Čia pasakius... Jo, kraišinai jau. Gerai, einam prie mūsų arklidės. Ir einam prie mūsų drago. Taigi, čia yra mano dragas. Jis yra su žiauriai didelis, žiauriai. Labai noris, kad parodžiau savo dar drakoną. Tai va, ir pagaliau parodžiau. Taigi, dabar reikia padaryti va taip va. Drakone, eik man biškį iš... Iš tiesų, čia net nėra drakonas. Čia yra ta Wyvern, bet aš net nežinau, kaip jinai verčiasi lietuviškai. O, pagaliau. Taigi, mes dabar galim pradėti kilti ir aš nežinau, iš kur aš gavau tą juodą vilną. Anki, kilk. Kasgi tau čia pasidarė, negu dar labiau paaugai nuo praeito karto. Jis nekyla iš tiesų dabar, net neįsivaizduoju kodėl. Nors jam turi užtekti 3 blokų, iš tiesų. Na, tai gal pašalinu šitus daiktus, nes gal jiem trukdo.
kažkaip labai lietai kartais, kai aš esu drakonu. Vis tiek nepakyla. Tad gal iš to reikia vapšiai jam išimti, ką žinau. Kad jie tipo netrukdytų, nes gal jam nepatinka tokie daiktai. Mano draugui. Ir dabar ką? Na, kilk. Kilk. O, pagaliau. Pakilai. Na va, mes dabar esam mūsų drakono milžiniško. Mūsų NPC villages. Aš jau galėčiau pasirinkti čia javų, bet kažkaip nelabai noriu išvokti. Čia yra du iron galemai. Ir dabar ką, žaisim truputį pakeliauti. Iš tiesų reikia labai greit neskubėti, nes man dėl to greičiausiai, iš tiesų jis yra labai greitas, bet man paskui būna FPS dropai žiaurus. Prasme, kažkaip galima, kad ant ten kelių FPS filmuojus. Ir čia yra antras NPC kaimelis. O geras, net nežinojau. Geras. O gal čia aš gal ir žinojau, ką žinai, šiuo metu nurinkti fermą. Dabar truputį pakeliausim. Sudarysim, gerai, čia yra kalno biliomas. Aš esu noriu surasti kokią nors piramidę. Plaukit, dykumoj yra piramidė, o džiunglės yra šventykla, man atrodo. Arba abi šventyklos, net nežinau. Dabar, dabar aš neatsimenu tiksliai. Ir mes radom dykumą, ir kodėl ten tos dramblys miršta. Durnas dramblys prie kaktusų šoko. Šokam su kaktusu. Na. Tyrinėja mūsų pasaulį. Wow. Užsilaudino biškai nemažas pasaulio gabalas, nes buvo užsilaginę žiauriai. Ir kas čia gero? Kodėl toksai kvadračiukas čia toksai yra, aš nebiškai nesuprantu. O kas čia? Žinau kas čia yra. Čia yra spavneris. Mobų. Ir dabar man truputį reikės palaukti. Gerai, drakonas, palauksi. Trupučiuką. Arba aš jau čia esu buvęs iš tiesų. Man rodos, čia jau esu buvęs. Gal ir nesu. Nope. Yes. Čia garam kibirų iš tiesų, kad tie kibirai tai man nieko nesako, bet dalykas tas, kad mes radom dar vieną balmą. Tai yra gan geras dalykas. Ir žiūrim dabar čia gal kas rasim dar ką nors gero. Ar čia tik vienas čestas. Man įdomu, tai tu turbūt spavneris pats vidury kažkur. Arba aš jį iškirtau, bet aš, netrodo, kad aš čia buvęs taip daug kartų. Čia yra koks spavneris. Čia yra skeletų. Bet aš žinau, ką manau, aš manau, gal aš jį negriausiu visgi. Aš čia gal kada pasidarysiu XP fermą, jo. Ta prasme, čia gali būti mums tokia tolimesnė, kur galėsime ekspėti pasirinkti. Tiesiog aš čia gal truputį padėsiu torčių aplink, jeigu, ta prasme, nakčiai. Kad nesispaudintų čia niekas. Kai dabar reikia padaryti 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ir man čia šiaip buvo pasilaginę. 1, 2 ir 1. Iš to visų man nereikia. Ar tu išlipsim? Dabar tiek dragai čia. Skrendam toliau. Na, kai aš tavęs neužlipau. Dragai! O, va, užlipau. Malačiai dragas. Malačiai. Dabar kur mes skrendam. Kažkur va čia va link džiunglių galim pasidaryti. Ir kodėl man čia įsipakybo ore? Dragas. Okei. Nu, baigtų čia kibinėt. Čia džiunglės, ir aš man labai labai sunkiai laudina ir nelabai nori krautis man tos džiunglės, kaip matau. Ir žiauriai aš esu sunkiai kažko man kraunas tos džiunglės. Tik iš tiesų ar matau moliūgų ten yra šitoje vietoje kažkur va čia apačioj. Kur dabar nematau pirmojo drago patį. Ir jis pakibo ore. Jis čia pakibės yra grinai. Wow. Taip, dragai, nedaryk. Taip, nedaryk, dragai. Ačiū. Baig čia man striginėt. Aš esu tikriausiai užmodinęs gan per daug tą savo Minecraftą, kad man tokie vat lagai būna visokiausi. Bet man čia, kad jie visi modai kaip ir reikalingi visi yra, tad aš ir nelabai noriu strinti kokius nors. Okei. Galim čia praskirti. Man tiesiog kažkoje lagina tik džiunglėse, bet čia ten nelagina.
Taip normaliai skraidant. Ir kas ten? Matau NPC kaimelį. Taip, man atrodo, kad šitą kaimelį buvau per kažkurį video jau ištyrinėjęs, jau buvau tipo jį atradęs. Kada jis man taip atrodo. Vau, kokie lagai. Man jis yra iš tiesų žiauriai matytas ir baigtų čia lagint. Ir kodėl aš gavau vieną lentą? Dabar taip. Nežinau, man taip matytas. Jop, aš esu buvęs, nes atsimenu, kaip aš šitą išdaužiau ir čia būna kovojęs momentu. Ir dabar taip baig lagint. Man iš to reikėtų dabar trupačio nakties reikėtų man. Nes man reikėtų susikauti su tokiu skeletu ten, tokiu, nu, kuris, dinklenta, kuris išmeta tokį silver kardą, tai yra, nu, silva, sidabrinį, va. Ir tas kardas, tipo, vilkolakius, aš sakau, vilbolakiai. Gerai, nu, šiol jie bus vilbolakiai. Taigi, mano tas kardas vilbolakius nužudys, visokius, tas kardas gražus, labai gražus, vilbolakiai. Kažiai skamba, vilvolakiai. Kas čia šviečia? Ači, lava. Kas čia šviečia? Ir aš negačiu ant peaceful, nope. Aš ant medijų nenoriu net statyti iš tiesų, ir tame aš aukščiuos seka su uodego. Ir čia iš tiesų žiauriai tamsų, grinai kažkinoj tamsų. Ir nieko nėra, visiškai. Jeigu bendrai gal truputį perplaukčiau, perskrisčiau vandenyną. Tokios nenukrisčiau kur nors. Ir kas ten yra mini golemas. Vau. Ateičia paspaudžiu netą mygtuką ir nulipau. Nes man strela tiek priartina. Kur aš neįtą pusė. Tiek nulipa nuo drakono. Tad. Ir aš noriu tą nublembački. Ką aš jį vis padarau. Reikia taip nustop daryti. Gerai, dabar taip reikia nebepadaryti. Va, reikia čia dabar kur nors ateiti, nusileisti reikia. Dabar aš jau rimtai nusileidau. Tyčia, ta prasme, dabar tu ką čia darai? Ką tu čia darai? Mini golemas. Kaip matot, čia kažką šūdą kažkokį mėtų, dar ta žiūrkė mane puola. Dabar žiūrėk, kaip viena ir mirė. Taigi, man tas čiuvas atmetė smėlio gabalą. Iš čia. Kodėl man čia sniegas skraidžioja? Iš kur aš tą sniegą ką tik gavau? Taigi tu šūdė čia esi? A, ne. Ugninis daiktas. Ir gal reikia nugalėti man... Baik degt! Baik. Čia mačiau buvo... Ar pasiraut? Skeletų mūšyje? Ar aš bedrai gal ir skeletas, ką žinau. Man nieks nesakė, kas aš toks. Ir čia nėra tokio... To... Ir mano šuoloje, baig tu lot. Aš žinau, kaip gausi tai. Truputį buvau sustabdęs, nes reikėjo užtildyti mano šūdinės, kaip įsilojo tai, tai biškiai žiauriai. Ir... Ach, nagi, lipam, okei. Ir kas šitoj dykumoje yra? Man atrodo, aš tik, man aš jau buvau, kada jis apskraidęs, tik kad gal per 30 kažkelintą video, kai tipo skraidžiau su fėja ir man tiesiog tas video susišiko, nes man vidury video restartavosi kompas. Nes jau va, matosi, kad aš įgrinai esu buvęs. Tai aš šitą piramidę buvau užtikęs jau kada jis. Man atrodo, kad dar čia viena turi būti, nes aš čia sakau, aš jau čia esu buvęs kada jis. Ir what the fuck, kokie čia lagai man. O kitoj pusėje vandenyno aš nesu buvęs dar. Galima pasižiūrėti. Nors gal tas vandenynas net nesibaigs, ką žinau. Kažkai man visokių lagai negaliu. Grini lagai. Galbūt taip skraidyti geriau. Ir čia vandenynas nesibaigė grinai. Kur tas vanduo? Ai va. Galbūt man reikia, žinau, kad apsisukti, nes čia vanduo ir vien tik vanduo. Nežinau, aš turiu grįžti atgal. Kadangi tas vanduo, tai čia jau net nemanau, kad jis baigsis greitų metų. Nes 2000 metrų nuo namų.
kai buvo išsitempu žiauriai. Ta sala. Tai kažkas šviečia vandenyne. Ir. Na, mes grįžom prie salų. Ir dabar aš, manau, esu pelkiai. Ir čia lavos yra. Dar ten kažkur aš tikrai buvau radęs namelį raganos tuo pačiu metu, kaip skraidžiau su savo tuo stafėje. Va štai va čia va. Matot, va ten, aš jau šitą buvau radęs. Nes aš sakau, aš jau čia esu buvęs ir... Tiesiog... Na, ko tu man čia stovi vietoj? Plaukit, o ką aš tą mačiau? Ar aš kartais mačiau tik tai ne... Ne skeletą, ne skeletą, bet tą sidabrinį daiktą su kardu. Dabar įdomu, kur jis yra. Ir ne, čia mini golemas. Ir čia nieko gero nėra iš tiesų. Paukščiai. Ir man galėtų baigti lagint. Va, žiūrėk, dabar čia ir pakibęs, aš ir toliau skrendu ir pakimba, ir skrendu. Ai, ne, šia džiunglės, aišku. Ar kylu į žiaurų aukštį, kadangi tos tie mano lagai, va, žiūrėk, aš einu lyg fotkę žiūrėčiau dabar. Viens prie vieno. Tai kad man biškai gal nusimuzinti, nes čia rimtai per daug man lagas jau eina. Jien optifainas nebepadeda. Aš vietoj stoviu grinai dabar. Žodžiu, gal grįžtum dabar namo. Ne, bet su to balį lyg fotkas dabar žiūrėčiau. Va, varau, pastringu. O biškai žinai, kad pastovėsi vietoj, tarkim, va. Gerai, 2 FPS, 1 FPS, okei, galim skristi toliau. Nekenčiu, kai man taip pat tai būna, atsitinka labai, iš visų netgi žiauriai erzina. O geras, galiu išsipinti čia, žiūrėti. Shit. Vos neatsitrenkiau, pūdą atsitrenkiau, sakau. Vos į vandenį kažko nepadariau. Ir bent jau baigia laginti, ačiū Dievui. Ir mes jau čia kaip ir su šitą vietą jau pažįstum. Reikia drakoną man nuleisti į tą mano jog... Ne mano jog gardą, nes aš tai savo gardą aišku neturiu, nes aš nesu gyvūnas. Ir... Vau, kaip spydo gavau čia prieės... Dėl to mano... Gerai, leidžiamis. O, geras. Niu. Okei. Okay. Su draku nusileidom, iš visų nieko gero, visgi irgi... Kaipgi neradom visgi. O, keitė, kol būna toks dragas. Tad, ten tik tai bent jau tas pavnerį radom. Tad bus XP ferma, man ten galėsim įsikurti. Tarkim, nusitiesiu kokius ten bėgus į kitas vietos. Ir, jo. Tai aš gal esu gal nežiūrėdamas turim. Tai gal, tarsime, aš nefilmuodamas nueisiu kasyklas ten. Nueisiu, pasirinksiu bėgių, arba reikės man padaryti pagreitintą video, kai rinku bėgius, tad nežinau, čia jums rinks iš tiesų. Ir dabar aš visgi dar noriu greit apsidaryti, gal vis geriai yra, žinau, kad tas kažkur tas skeletas, kur duoda man kardą. Kardą? Nu, blemb, aš nusišneku. Šiandien man taip pinasi tas liežuvis, karočiu. Nieko pasakyti neina. Ir čia nieko nėra, jau rytas kaip ir. Ten yra ugninis tas daiktas. Ir nagi, aš jau įgi buvau aš įradęs jau kelis kartus netgi, bet... Slime ball. Visokių šūdų man dabar čia parskrenda. Žuvytės. Ir... Lipk, sakau. For the God of the sake. Lipk. Ir ką aš čia eidėvė? Vūš, tu vūšink iš čia, fabėgėdis. Nu ką tu čia darai? Ot šaunuolis mane numetė. Šaunuolis, maladėts. Dink, fukak, dink. Dink, sakau. Nėra tavęs, okei. Dar tu čia lysi? Opa. Epic battle.
Man jisai sušiko šitą vietą, tas ugnies daiktas. Ir... Reikia man dėti skorpioną. Čia vaikučių yra. Dvėsk. Skorpis. Kai skorpiai einam namo, viskas. Tu mano. Mano skorpis, mano. Nes nežinau, mano iš tiesų visi skorpionai kažkur dingo, net neįsivaizduoju kur. Kiek skorpionų gyvybių? 14. Tai aš jį prasinešiu namo. Ir kažkur padėsiu. Paskui aš jį užauginsiu. Ir bus mano skorpionas. Aš jį laikysiu aš namie. Nes man patinka skorpionai. Žiūriu, patinka. Kaip aš atrodau? Atrodo jis prikvės ir mano rankos. Ir. Bėlinas medis. Koks, aš jau pagreitėjau dėl to mano daikto, kuris yra namie. Dabar kur tave paleis? Tomu, tu susipyktum su kiškiu. Gerai, dabar būsi draugiškai. Kur tu dingai? Avat. Draugiškai. Kur tu dingai? Baik lagint. O. Skorpis bus ten. Na ką, manau, tai buvo viskas. Ir man palagino ant galo. Jei. Tai aš galbūt kitą episodą pasiruošiu ant XP fermos kanalos. Net neįsivaizduoju. Tik reikia, aišku, pasižiūrėti, kaip ten viskas ką gamintis. Nes aš su spavneriais iš tiesų net nelabai moku. Žodžiu, na ką, ačiū dėmesį. Su jumis buvo Edvis ir visi gero.